Visų pirmiausia, mes norėjom padėkoti jums labai. Labai gerai jūs matyti čia. Ir mes jums turim dovanėlę. Jinai yra taip pat simbolinė. Čia yra medeliai eukaliptai. Ir norim jūs įteikti, ir kad šitie medeliai auktų ir jūs matytume tuo pačiu, kaip auga mūsų meilė. Mūsų tarpusavio meilė. Kaip auga mūsų vaikai. Ir kad ateis anukėlis pas jūs ir sakytumėt, žinai, anukėlį, šitas augalas, žinok, anksčiau už tave atsirado pas mane. Mes mylim jūs tikrai labai. Ačiū jums, kad esate čia. Ačiū, kad padėjot mūsų šventį. Ačiū, kad padėjot mums užaugt. Mylim jūs. Tikim, kad mylėsit ir mūsų visą gyvenimą. Ir mes būsim didelė, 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 didelė ir graži šeima. Norim skirti dieną ir savo mažyliui, kad pajaustumėm tą labai labai didelį tokį malonumą ir tą tokį tyrumą, gėrį. Ja. Sveikas atvykęs sūnau į šį pasaulį, kai tave pamačiau, aš pravirkau. Abu patikėjom, kad šią žemę yra daug daugiau. Pagaliau supratom, jog už tai nėra nieko stipriau. Nėra nieko stipriau. Nes tavo akys kaip mamos paveikslas, tavo lūpos tėčių, kurios kadaise tarė pirmą kartą man. Ir laukia, kol tarsi ir tu. Sakai, jaučiu kaip laukia. Kaip šitą dainuoja? Tai kad ir būtume tas židinys, savo pavyzdžių ir džiaugsmą ir vargę. Ir galbūt ypatingai ten yra sunkesni perėjimai, tai jis pavargęs, tai jis sekės, kai dar kažkas nesisėra. O tom akimirkom, prisimint Danielius, dėl jo, turiu atrasti geriausia, kas yra mane ir pasidalyti. Kurio vardu tave patik užganimo lygų, kad jis gyvena, kaip iš kutą operaciją. A, čia matau, čia tu Lidanė. O, labai. Gerai, gali būti su visais pamošlais, viskas kartu. Danėjau, už tave krikštį vardą Dėjau. Ramiai. Nu, atsipūrė visu. Ko negali kiti. Nes tavo akys kaip mamos. Ir jūs visus čia susirinkusius. Čia palaiminus, kad jis dienas tėjus. Išmeto įduose. Telydijus viešpatės malonė. Turim naujų kričiuonį. Pirmą kartą mamą įmyliu, jį laukia, kol tarsi ir tu. Mūsų žakutės patrakęs yra, laksto visur, reikia dalyvauti visur, viską veikti. Nežinau, pasakyk tu daugiau žodžių. Jo, šiaip iš tikrųjų yra belekoks padaužė. Žakai, jeigu tu dabar žiūri šitą video, tu žino, kad tu mums kantrybę suėdėjai. Bet jau ką, aišku, iš tikrųjų. Kantrybė? Iš tikrųjų, ir dar kas yra labai, labai nuostabus dalykas, kad Žakas nerealiai daug šypsas. Ta prasme, jis šypsas tikrai labai daug. Ir ta šypsina tokia, nu, tai yra gėris, kuris yra skleidžiamas čia kiekvieną dieną. Jeigu jisai, pavyzdžiui, mūsų nuvargina, nu būna, kad pavargsim, tikrai būna. Jo, ir tada jisai nusišypsa ir būna vėl taip gera. Taip, kad Žakai, tu esi labai daug besišypsantis žmogus, jis labai judrus žmogus ir tu esi toksai, logiška ir normalu, kad esi dabar toks tikras, mielas kūrinėlis. Tai mes tau linkim ir tikim, kad kai tau bus 20 metų arba daugiau, arba, nežinau,
kada bežiūrėtum šitą video, mes labai tikėjom, kad tu išlikai tas pozityvas, kad tu išlikai tas žmogus su šypsena, kad tu išlikai tas žmogus su, nors ir mažam kūne dabar, bet yra didelė širdis, tai dabar tavo didelis kūnas ir dar didesnė širdis, tai labai linkim ir tikim, kad tu turėsi ten nuostabią širdį ir mylėsi mamą. Mylėsi tėtį. Jo, iš tikrųjų, Žakulė, svarbiausia būti tikram. Laimingam, kaip dabar tu esi laimingas. Taip. Ir... Aš tai vėl susigraudinsiu. Sveikas atvykęs, sūna. Bet geriausiai turim čia. Aš norėčiau Žakui palinkėti surasti tokį patį būrį draugų, kokį mes turim, kad turėti tokią pat didelę šeimą, kaip mes visi turim. O čia kaip Edgaris vis laikant pavedimų po savaitgalį, aš atmergau. Žakui. Tikrintai, bet mėgaukitės kiekvieną gyvenimo akimirką. Pastebėkit saulę, gėles, vienas kitą kompaniją, kaip vaikelis jūs auga. Mėgaukitės gyvenimą ir eikit užtikrintai į priekį. Ačiū. Labai labai sveikinam. Ačiū. Kūrinis. Ir abiems jūsų, kad nebūtų
Gerai, mūsų stalas pasižada sąžininkai mokėti mokesčius. Tikimės, kad šitos įplaukos padės po 6 metų darbui eiti mokyklą ir tikimės, kad valstybės sumokės už jo visus pedalus, tušinukus, bla bla bla, patys, pratybas ir taip toliau. O jeigu ne, tai mes tada pasižadom visą tą nupirkti. Aš pasižadu visada pritarti tavo svajonėms ir pasitengti vis kartu sutartyti. Rėk po garsiau. Žakai, prieš pat negutį, užpūst pirmąją savo gyvenimo žvakį, mažą. Dainuojama. Sugimimo diena, sugimimo diena, sugimimo, sugimimo, sugimimo diena. Žakai, daryk. Žakai, aš labai džiaugiuosi, kad tu esi toks laimingas. Reiškia, mes kažką su Žygimantu gerai darome. Ir mes džiaugiamės, kad tu turi puikius senelius, močiutės. Ir kasdien tavo veidė mes matome šypseną. Tu esi toks laimingas ir taip fainai. Ir aš tau linkiu, kad tu visada toks išliktum. Kad tavo akyse visada būtų spindėto optimizmas. Tas didžiulis noras, kai tu pamatai kokį nors naują daiktą, o kad ir ne naują, kuris tau patinka, ir tu tiesiog kakės užsidega, ir tu bėgi link jo, ir nesvarbu kas, tu turi tikslą, ir tu turi jo, jį pasiekti. Tai aš linkiu, kad tavo tas vat, noras pasiekti tikslą būtų visada, o taip pat nori palinkėti turėti daug svajonių. Mes su Žygimantu pasitengsime tą svajonę tavo įgyvendinti. Nesvarbu, kokios jos būtų. Svarbu, kad tai būtų tavo svajonės, kurios darytų tą laimingą. Kad išjungęs jo tautą dalyvautų Kristaus kunigystėje, plėstumėjo karalystėje, užtarnautų man žinai gyvenimą.
Pas mama. O dabar tas laikas aprengti baltų drabužėlių. O kaip su švakar? Thank you.